We open up for questions. A little small talk first. Mes šiandien galėsite užduoti klausimus, bet šiek tiek pirmiausia pašnekėsim. So how are we going to get this enlightenment or awakening then? Kaip mes gausime tą ar pasieksime tą nušvitimą ar nubudimą? You could say that there is generalizing three ways. E, Bendrai paėmus galim pasakyti, kad yra trys būdai. So to speak, ways. Taip tariant, būdai. One way we could call a cosmic whoops. Vienas būdas mes galim pasakyti kosminis toks, oi, tai tarsi netyčia nutikus. It just happens Tai tiesiog įvyksta. from nowhere. Be iš niekur nieko. Suddenly a shift is happening Taiga tas transformacija, tas pasikeitimas įvyksta. and life is lived from a totally new place. Ir staiga mes gyvename gyvenimą visiškai naujoje vietoje. It's total peace. Visiška ramybė. Life is just enjoying itself. Ir tada gyvenimas tiesiog mėgaujasi pačiu savimi. And love Ir meilė. permeating every moment. Ir nušviečia kiekvieną ir užpildo kiekvieną momentą. Freedom. Laisvė. Freedom from ego desires. Laisvė nuo ego nusprendėjų. And freedom to receive creative thoughts manifesting. Ir laisvė priimti kūrybinės mintis ir manifestuoti. Peace. Ramybę. Permanent state of happiness. Nuolatinė visiškai totali būsena laisvės ir laimės. Just coming. It's like this. Can you repeat this? It's just coming like this. Tiesiog taip pat ateina. It's just rising suddenly from nowhere. Taiga iš kažkur iškyla tai. And the person maybe don't know anything about liberation or awakening or happiness within. Ir žmogus gali nežinoti apie nieko, apie nubudimą, išsilaisvinimą. May comes my total surprise, of course. Gali būti visiškai nustebintas to. What is this? Kas čia dabar? It just happens by itself. Tiesiog savaime vyksta. No exercises. Jokių pratimų. No books. Jokių knygų. No interest in the enlightenment thing even. Jokių susidomėjimų nušvitimų ar ieškojimų. Don't know what it is. I never heard of it. Net nežino, kas tai yra, aš niekada apie tai negirdėjau. It's not so often happening. Tai nedažnai vyksta taip. Maybe we shouldn't just go wait for it. Mes tiesiog neturėtume to laukti. Because it's quite rare, but it happens sometimes. Tai net nutinka dažnai, bet kartais atsitinka. That is the first way. Čia yra pirmas būdas. It's not the way, of course. Čia žinoma ne būdas ar kelias tiesiog. And then we have the exhaustion way. Tada mes turim tarsi išsekimo būdą. That most people try. Kurį daugelis žmonių išbando. I have to do something. Aš turiu padaryti kažką. Exercises. Pratimai. Go to therapy. Terapija. Reading books. Skaitimas knygų. Course after course. Kursas po kurso. Teacher after teacher. Mokytojas po mokytojo. All kinds of things. Visokiausi dalykai. The list is full. Sąrašas pilnas. We can do and do and do and do. Mes galim daryti ir daryti ir daryti ir daryti. Nothing is happening. Ir niekas nevyksta. I still believe. Bet vis dar yra įsitikinimas. If I just do a little bit more. Jeigu aš šiek tiek dar padarysiu. Maybe this new kind of meditation I've heard about. Galbūt iš naujo tipo šitą meditaciją, apie kurią išgirdau. That will fix it. Šitas pataisys mane. Inspiring for new thing. Ir staiga mes gaunam įkvėpimą naujam dalykui daryti. Yes, we got it.
Mes pagaliau supratome. No, Ne. not this one also. Ir ne tas. So we're doing and doing and doing and doing. Taigi mes darome. Then we come into a very interesting state. Ir tada mes ateinam į tokią įdomią būseną. I'm not talking about enlightenment state, Aš nešneku apie nušvitimo būseną. because it doesn't lead to enlightenment when we do so much things. Dėl to, kad tai neveda prie nušvitimo, kai mes darom tiek daug dalykų. It's actually a trap. Tai iš tikrųjų yra spastai. While we're doing things, the enlightenment is already there behind the doing. Kai mes darome dalykus, nušvitimas jau yra už viso to darimo. Waiting for you to stop, so to speak. Ir laukia jūsų, kol jūs sustosite, taip tariant. But after all this doing, you come to some state of you're just tired of it. Ir po viso šito darimo, jūs ateinate į kažkokią būseną, kur jūs pavargstat nuo viso to darimo. Fed up with all this searching, Ir tada tas visas ieškojimas tarsi pasibaigia. fed up with feeding the mind with new books and new concepts, new teachings. Ir pavargstam nuo to, kad šerti savo protą mokytojais, knygom ir visų kitų. That's what we call the exhaustive way Ir mes tai vadiname išsiekimo būdu. or exhaustion way. Ar išsiekimo būdu. Because you come to a place Dėl to, kad prieiname tokią būseną, inside you, just tired of the whole thing. kad tiesiog pavargstame nuo to viso dalyko ieškojimo. And what happens then? Ir kas tada vyksta? Well, many things can happen. Daug dalykų gali vykti. You can just leave it forever Jūs galite tiesiog gyventi amžinai. and go into family business or make the intention somewhere else. Ar tiesiog eiti užsimti šeimos reikalais, ar tiesiog kažką kito sugalvoti, ką veikti. But if the longing is very strong to freedom, Bet jeigu turi tokį troškimą išlaisvinti didelį, it may also happen gali būti, kad vyks, that you actually wake up. kad jūs prabusite. Okay, what happens here? Ir sakysit, gerai, kas vyksta čia dabar? I was fed up with it. Aš buvau tuo užsiemęs, patikėjęs, I took, so to speak, a deep breath. tada įkvėpiau. So tired of this. Aš taip esu pavargęs nuo viso to ieškojimo. You came to stop. Ir tada atėjo toks stop. And in that stop, Ir tas sustojimas, tas stop, the shift may happen. gali vykti tas transformacija, pasikeitimas. Not Shiftas. because you have done something for 30 years before, Ne dėl to, kad jūs kažką 30 metų darėt prieš tai. because you were so fed up with doing it. Dėl to, kad jūs buvote taip užsiėmę, taip įnirtingai įsitraukę į tą darimą. But that's a bit misunderstanding. I came to this stop because I did all this first. Bet čia yra toks nesusipratimas, kad mano žmonės, kad aš atėjau prie to stop, nes aš dariau visą tai iki šiol. Ir mane tai atvedė. In one sense, it is true. Tam tikrą prasme tai yra tiesa. You come to the stop because you stopped doing. Jūs nuėjote į tą stop būseną dėl to, kad nustojote daryti. But unfortunately, it's not something that we can play. Bet dėja tai nėra, su kuo mes galime žaisti. It's not a project. Tai nėra projektas. And now I will do things I get exhausted. Aš dabar darysiu dalykus, kad pavargčiau ir greičiau tą stop būseną. I just fill the days with all this schedule totally with things doing, so I get exhausted and then I will get it. Taigi aš užpildysiu visą savo dienos breiką visokiausiais dalykais ir darysiu, kol pavargsiu ir nebegalėsiu. Būsiu išsekęs, tada aš tai pasieksiu ir suprasiu. Very big risk it doesn't work. Gali būti rizika, kad tai nesuveiks. You're playing to get exhausted. Jūs tarsi vaidinate, kad bandote pavargti. The real thing Bet tai iš tikrųjų, that you really are exhausted. bet iš tikrųjų, kad jūs iš tikrųjų esate jau pavargę. You're really so sick and tired of this search. Jūs jau pavargote nuo to viso ieškojimo.
And that is something which is spontaneous and naturally rising. tada tai ateina spontaniškai ir natūraliai, to negalima suvaidinti. Not so easy to make a project of it. Ne visiškai lengva padaryti iš to projektą, kad galima būtų tai pasiekti. I don't know anyone who has done it. Aš nežinau nei vieno, kuris tai padarė. That is the second part. That's a third way. Tai buvo antras kelias, dabar yra trečias kelias. What we are doing here. Trečias kelias tai yra, ką mes darome čia. We skip the doing. Mes praleidžiame darymą. Skip the exhaustion. Mes praleidžiame tą išsekimą. And instead looking what is really the right, correct approach to see the enlightenment. Ir mes tada pasirenkam ar pasižiūrim, kas yra tas tikras, teisingas kelias link nušvitimo. If it's already here, jeigu jis jau yra čia, and it is, ir jis yra, you're all living in enlightened state already. Mes jau visi gyvenam nušvitimo būsenoje. There is no way to do things to go there. Taigi nėra būdo, kaip daryti kažką ir ten patekti. It's not about reaching something. Tai nėra kažko pasiekimas. Or cultivating something. Ar kažką kultivuoti, gaminti. Or taking away something. Ar kažką atimti. It's about discovering what is already here. Tai čia yra apie atradimą, pamatymą, kas jau yra čia. And with this understanding, kai šitas supratimas, we can just stop all the doing. Ir su šito supratimu mes tiesiog galim sustoti daryti viską. And we don't have to wait 30 years to get to exhaustion. Ir mums nereikia laukti 30 metų, kad prieitume tą išsekimą. But of course, if you want to go that way, maybe exhaustion will come. It's not a guarantee. Nežinoma, jūs galite bandyti keliauti tuo keliu, kol visiškai pavargsite, įseksite ir nebenorėsite daryti nieko, bet tai gali neįvykti. Go ahead. Bandykite, jeigu norite. I'm not telling you what you should do. Aš nesakau, ką jūs turėtumėte daryti, ar ne? But probably you will come back in 10 years. Bet po 10 metų greičiausiai sugrįžti. Oh, Krista didn't work. Krista tai nesuveikė. So either we try this because we have a belief. Tai arba mes pabandome daryti tai, that doing will take me there. Nes nusiteikinimas mūsų yra, mes turime įsitikinimą, kad darimas mus ten nuves. Just a belief. Tai tik įsitikinimas. There's no evidence for it. Ir nėra jokių įrodymų tam. Or we go for this understanding which is we have as a message here. Arba mes bandom daryti šito būdu, kur aš sakau. Together with other teachers, of course. Kartu su kitais mokytojais. It's just about discovering what is already here. Tiesiog tai yra atradimas, nušvitimas, prabudimas. And as you know, pamatyti, kad jau yra čia. So it's not about reaching something. Taigi tai nėra apie kažką, kas gali būti pasiekiama. The question is instead. Vietoj to yra klausimas. If it's right what you say. Jeigu tai tiesa, ką tu sakai. I'm already living in the enlightened state, in the freedom state. Aš gyvenu nušvitimo ir laisvės būsenoje. Why don't I see it then? Kodėl aš to nematau tada? And this is where the tools are coming in. Ir tada ateina įrankiai su šito. There's something which is an obstacle for not seeing it. Yes. Kad yra kažkokios tai kliūtis, kad mes to dar vis dėlto nematome. And as you know, ir kaip jūs jau žinote, this is what we are focusing on. Mes ant to fokusuojamės. No exercises. Jokių pratimų. No teachings. Jokių mokymų. No therapy. Jokios terapijos. No books. Jokių knygų. No concepts. Jokių konceptų. No teaching. Jokio mokymo. Just finding in your unique case. Tiesiog jūsų unikalių atvejų surandame. Because everyone's unique. Dėl to, kad kiekvienas yra unikalus. Finding in your unique case what is the obstacle in your case for not seeing the freedom state which is already here. Taigi tiesiog randame jūsų unikalių atvejų, kas yra kliūtis, kad jūs nematote nušvitimo šiuo metu, kodėl nematote, kad esate nušvitę.
Okay, we'll not talk more now. Gerai. Užteks. So we open up for questions Taigi dabar klausimai or protests. arba protestai. Yes, Anders, you want to say something? Prašom. You have to unmute your microphone first. Turite. Yeah. Hey, Christer. Sorry. Yeah, I have a little objection here. Actually, Aš turiu tam tikrą pastebėjimą, prieštaravimą. maybe objection is not the right word. Anyway, Galbūt- Christer, couldn't it be that this is simply your personal way of that you have become enlightened? It is your way. It's Gali būti, always kad tai it's what- yra tavo kelias, kad tu taip nušvitai. Gal tai visiškai tavo asmeninis kelias. because I have noticed that Dėl to, kad pastebėjau, every guru, every teacher you encounter and you get to meet, they present their own way that they have been enlightened in. dėl to, kad So- jie, kiekvienas mokytojas parodo savo būdą, tarsi So- atsineša, kaip So jie there must be several ways. As you know, I do TM transcendental meditation, and it gives me the best experience ever. Because now that I do this meditation here, I felt a little bit of the first times, but now I don't feel anything. So this is TM still the best way for me to transcend, to go beyond my superficial thoughts, go to the more deeper inner space. Taigi, turbūt yra ne vienas būdas nušvisti ir man asmeniškai geriausiai yra su transcendencinė meditacija, nes aš tada išeinu iš savęs ir In tiesiog this geriausia. process of transcending, I feel I go towards the more subtle, more and more subtle levels, and feel more and more of enlightened and more expansion. Not just sitting like this. It's not my method. Yes. Or whatever you call it. Su ta transcendentinė meditacija aš tiesiog vis žengiu po žingsnį ir vis einu still- link to nušvietimo. still, Ir tas nėra mano dalykas, sėdėti ir tiesiog, nėra mano metodas, ta nieko nedarimo meditacija. But still, I hope for you. Because I felt something also when you give this enlightenment activations. But it's like transcending in a way. Bet man patinka ir to metodas. Vis vien jaučiu tam tikrus dalykus, tam tikrą teigiamą efektą, kai tu darai tą nušvietimo aktyvaciją. Bet vis vien transcendencija meditacija man yra artimesnė. Okay? Yeah. Yeah, okay. What we are talking about here, I mean, I'm a TM teacher, as you know, also. Yeah, I know. What teacher? And I was meditating 16 years with transcendental meditation. Taigi aš esu meditacijos mokytojas ir 15 metų meditavau su... I was working with Maharishi full time for 4 years. Aš Maharishi buvau dirbęs ten nemažai laiko. Went all the program. Visą programą praėjau. It's not about comparing methods. Nėra apie metodų tarsi palyginimą. It's about looking at principles here. Čia žiūrėjimas į principus. To understand, because you're obviously not enlightened as you are here, right? Tu nesi nušvitęs, nes tu esi So transcendental meditation that has not given you enlightenment. Taigi transcendentinė meditacija nedavė tau nušvitimo. Not yet. Yeah. So the principle is Principas yra toks. that, and in the end of the transcendental meditation, Pabaigoje transcendentinės meditacijos, you come to a state of non-doing. tu prieini į būseną nieko nedarimo. It's just a state of being. Tiesiog buvimo būsena. So all methods of doing actually leads to the non-doing at the end. Taigi visi darimo metodai galų gale veda prie nedarimo. And there it's an opening up. Ir tada įvyksta atsiverimas. So we can see what is actually true.
Tai kad mes galėtume pamatyti, kas iš tikrųjų yra tiesa, already true. kas yra jau čia dabar tiesa. The principle is that the doing in itself Kad principas toks, kad pats darimas is hiding what is already here. paslepia tai, kas iš tikrųjų yra čia. As most meditations leading to the non-doing meditation at the end. Bet daugelis meditacijų veda link nieko nedarimo meditacijos gale. But here we start with it immediately. O mes pradedam su tuo iš karto. So I don't want to speak about methods really. Aš nenoriu apie metodus čia šnekėti. There are thousands of methods out there. We can talk about Zen meditation or whatever. Ten yra tūkstantis meditacijų ir būdų. Aš apie tai noriu šnekėti. But just to understand the principle. Kad suprastume principą. That you're already there. Kad tu jau tenai esi. There's no process. Nėra proceso. And after using doing meditation for 30 years in my case. Mano atveju po 30 metų darimo meditacijos kažkokios, kur dariau aš vis kažką medituodamas. Doing everything, therapies, whatever, books, everything. Viską dariau, terapiją, knygas, skaičiau viską. Even writing a book about it. Negi parašiau apie tai knygą. And so on and so on. Ir taip toliau, ir taip toliau. When it happened, kai tai vyko, when the shift happened, kai tas įvykis, ta prasme, pasikeitimas įvyko, I couldn't see any relationship with what's happened and what I have been doing for 30 years. kai vyko tas nušvitimas, prabudimas, tada aš negalėjau matyti jokio ryšio su tuo, ką aš dariau 30 metų. It came to a stop of doing. Kai nustojau daryti. And I talked to other teachers also. Ir aš taip pat su kitais mokytojais šnekėjau. It's also their relation, also their experience. Tai jie taip pat pasidalino tokia pačia patirtim. They couldn't see any relationship with what is really happening and what they have been doing for 25 years. Jie nemato jokio ryšio tarp to, kas iš tikrųjų vyksta ir ką jie darė 25 metus. Because there's nothing that needs to be developed. Dėl to, kad nėra nieko, kas turi būti padaryta, išrasta. Nothing that needs to be go to a deeper level or something. Nėra kažko tokio, kad mums reikia kažkokį gilesnį lygį nueiti. The truth is already shining. Dėl to, kad tiesa jau šviečia. So it's more about principles. Čia labiau apie esminę principus. In the courses. Kursuose. If people are using, for instance, transcendental meditation. Jeigu žmonės naudoja transcendentinę meditaciją. I don't tell them to stop. Aš neliepiu jiems sustoti. Of course not. Žinoma ne. Because if you have been doing any kind of meditation, Zazen, for instance. Nesvarbu kokia meditacija, Zen meditacija, pavyzdžiui. You come to some kind of state of being. Jūs nueinate į kažkokią buvimo vietą visiems. It's just that this meditation starts when the other meditations ends. Tiesiog ta mūsų meditacija prasideda, kai kitos meditacijos baigėsi. There's nothing wrong with anything in this sense, right? Nieko su nieko, jokia meditacija nėra nieko blogai. We should do what we feel is best for us, of course. Mes turime daryti tai, kas mums jaučiasi geriausiai. Just to understand the principle, you're already there. Tiesiog suprasti principą, kad mes jau esame ten. So how can I see it then? Kaip aš galiu pamatyti tai? By taking away the obstacles, which makes you not see it. Taigi, pašalinant kliūtis, kurios trukdo matyti. And that is not meditation, which is an obstacle. Ir tai nėra meditacija kažkokia kliūtis. The obstacle is thinking. Kliūtis yra mąstymas. The negative beliefs we have about ourselves. Negatyvūs įsitikinimai apie mūsų pačius. Which is controlling our life from morning to evening. Kurie kontroliuoja mūsų gyvenimą nuo ryto iki vakaro. Protest that life should be in another way. Protestai, kad yra kažkoks tai kitas būdas. Worries about the future. Kažkokie baimės, ateities baimė. Obsession by I have to fix.
obsesija, tam tikras noras sutaisyti nuolatinis. And I'm not good enough. Aš nesu pakankamai geras taip pat. All these beliefs is so strong. Tie visi įsitikinimai yra tokie svarbus. So we can't see nirvana when we are in daily life. Taigi mes galim matyti nirvaną savo kasdienėme gyvenime. That's why we focus so much on removing the obstacles. Taigi mes fokusuojamės apie tai, kad pašalintume Because there's visas kliūtis. nothing to reach. Dėl to, kad nereikia nieko pasiekti. Just taking away this filter in terms of thinking. Tiesiog reikia nuimti tą filtrą Yes. nuo mąstymo. And then you will see what's there. Ir Can I tada go? pamatysime, kas ten Yes, yra. yes, Anders. Yes, these thoughts, which can be an obstacle actually, that you have a deep belief in yourself, some misinformation, or don't know how to say it. Taigi tos mintis, kurios gali būti kažkokia tai trukdymas pamatyti. Some deep thought, or some thought that make you feel that you can't go further, or how to express it. Kažkokios mintis, kurios neleidžia tau keliauti toliau ar kažko pamatyti gilio, aš nežinau kaip išreikšti teisingai. What I want to say is that we all, yes, okay. No, Aš noriu continue. pasakyti, Oh yeah, what I want to say is that the thoughts we have, we also know, as is being taught by TM, we also know that the thoughts are also a result of the stresses we have in our nervous system. They are like an expression of the stresses, the deeper stresses we have in our nervous system. They come out as thoughts when in our daily life and in meditation. And by releasing the stresses, we also release the thoughts and release the bad beliefs we have about ourselves. Yes, Simons. Is it okay? Yeah, I just wait for the yes, translation. yes. Taigi visos tos mintis, kurios ateina mums, tai yra tarsi kažkokio tais streso padarinys ir jos po truputį išsivalo ir išeina. Sorry, Anders, that is not my experience. That is my experience when I did the city program, because that was a revolution in my life. I felt so immensely free when I started to jump on these mattresses. It was mind-blowing. It was really an experience of not completely enlightenment, but it was actually experience for me, and it was not for you. That's why I want to say that all ways, they are all personal. It's your way. But when you are enlightened, when you come to enlightenment, then you know why didn't I understand this earlier, and maybe then you don't think about the path you have walked earlier, only because that is so evident for you right in this moment of enlightenment. So it's so self-evident. So then you say, of course, there's no path. This is so self-evident, so I should have realized it. Yes, that's what I want to say. Taigi, bet mano patirtim tai yra būtent tas toks išsilaisvinimas, man tai buvo tarsi revoliucija. Ir ką aš norėjau pasakyti, kad aš norėjau pasakyti, kad tavo patirtim tai yra tas nušvitimas ir visa kita čia tavo, o aš turiu kaip ir savo patirtį. Very important point. Čia labai svarbus yra požiūris. This is a big misunderstanding, sorry. Čia labai didelis nesupratimas. I haven't found anyone who has been meditating and got enlightened by meditation.
Aš nesutikau nei vieno žmogaus, kuris meditavo ir medituodamas dėl meditacijos nušvito. because we have to come out from the cave someday Dėl to, kad mes turim išeiti iš urvo kažkurią and tai dieną. to live the other side of the coin Ir tada turim pamatyti kitą monetos and pusę. to live life here in daily life. Ir gyventi gyvenimą kasdieninėje veikloje. And the Of whole, course, I also do it every time. yeah, I'm a and very, the, very active person. and the belief system is intact when you come out from meditation. Ir įsitikinimo sistema vis dar vietoje, kai mes išeinam iš meditacijos. It's not my experience. It doesn't take away any beliefs. Ir tokia ir mano patirtis, ta meditacija nepašalina jokių įsitikinimų. Gradually, it has done for me, actually. Very good, very good, Anders. Bit by bit, because it has to do with my body and these tensions and deeper things. Bet mano atveju tai padėjo man ir nuėmė šiek tiek visų tų įsitikinimų ir padėjo su visais įtampom ir visokiais dalykais kūne. That's my interpretation. Okay, it's good, very good for you, Anders. Tai labai gerai tau. You're the first case I ever heard about this 50 years. Tu pirmas atvejis, kai girdėjau per 50 metų apie tai. Whether some kind of meditation technique can take away the beliefs. Kuri meditacijos technika, kuri gali nuimti įsitikinimus. That's unfortunately a very common opinion. Bet dažniausiai tai yra, dažnai pasitaikanti nuomonė, kad taip yra. I don't know anyone who got enlightened with it. Bet aš nežinau nei vieno žmogaus, kuris nušvito taip. That's why you focus so much on it after meditation, when beyond daily activity. Todėl mes tiek daug fokusuojamės apie dalykus po meditacijos, kai mes esame kasdienėje veikloje. When we see reactions in daily life, emotional reaction, tension in the body, negative thinking. Kai mes susitinkam su negatyviu mąstymu, įtampa kūne ir visokiais negatyviais įsitikinimais ir emocijom. Ramana Maharshi is one authority for me. Ir vienas autoritetas man yra Ramana Maharashis. He said exactly the same. Jis visiškai tą patį pasakė. During the meditation, the belief system is not active. Kai mes medituojame, įsitikinimų sistema nėra aktyvi. That's why we feel so good. Dėl to mes taip gerai jaučiamės. Oh, what is here now? Kas yra čia dabar? Some kind of transcendental place, you can call it. Kažkokia transcendentinė vieta, which is so harmonious. Kuri yra tokia harmoninga. And peaceful. Ir taiki. And joy without cause. Ir ten yra džiaugsmas be priežasčių. And maybe even love. Ir netgi meilė. But then we come out from meditation, it just seems to vanish during the day. No, ir tada mes einame iš meditacijos ir tada tarsi I can notice my how I with my siblings and the environment and people around me. Aš pastebėjau su savo anūkais ir aplinka. Yeah. How I was earlier and I was stuck in I'm the youngest of siblings and I was kind of stuck in but now I feel I'm not identified by role models or identified by that my older sister and I have been, and I feel it earlier. I could feel envious. Aš pastebėjau, kad buvau įstrigęs anksčiau savo įsitikinimais, bet dabar aš tiesiog nebeidentifikuoju savo šeimą, savo broliais, sesėmis. It fades away by bit. So I feel not stuck in my personality in that way now. Taigi po biškį išeina ir aš nebesijaučiu toks įstrigęs savo asmenyje. Of course it could do with the life in itself, but and I know also that transcending is not just in the very transcendent, but in the meditation. You also bring it out in the outer world, and I as you know, I mentioned I played theater and I have very good presence when I'm on stage. I'm very appreciated for what I'm doing, and also in my work as I work with handicapped people. Taigi aš žinau, kad iš transcendentinės meditacijos vis vien išeina tarsi
where this Išeina iš išorę visokie dalykai ir aš dirbdamas būnu nuolatos, kai dirbu teatre ir aš vaidinu ir būnu nuolatos labai čia ir dabar. So it's so important to have this presence and this calm when you work with people. And I feel in comparison with other people, I have very, very much. And that is thanks for the meditation. I know it is. So I know we are talking about different things, but you say that you don't just have this feeling of tranquility and calmness when you meditate and transcendence, but you bring it out. You bring it out in the outer life also. You do it bit by bit, and finally, this is a process. I would say you get to this. It's easy. It gets easier and easier to just drop everything and become drop the mantra and poof, like that. Taigi mano darbe aš turėdavau būti labai čia ir dabar būsena nuolatos ir man meditacija padėdavo tarsi išlaikyti tą būseną. Ir tu sakai, Kristeri, kad tarsi iš meditacijos neįsineši nieko ir viskas dingsta, bet iš tikrųjų taip nėra. Ir po truputėlį meditacija padeda progresuoti ir jaustis geriau gyvenime. Meditation is a very important part of our life in that sense. Meditacija labai svarbus dalykas ir svarbi dalis šitame reikale. That we not only discover this place inside of peace and love and joy. Bet mes nenorim tiesiog atsirasti tos vietos viduje, meilės, taikos ir džiaugsmo. But with time, bet su laiku, a couple of days is enough. Porą dienų pakankamai yra tam. This state is there in the background when we are not meditating as well. Po meditacijos ta būsena pasilieka mumise tarsi nuo šalyje, kai mes ir nesame meditacijoje. That's the whole idea. Taip pat yra idėja viso dalyko. It should be there in the activity. Ji turėtų būti ir veikloje, ta tyla, ramybė iš meditacijos. But still the system is not totally free from beliefs. Bet sistema pati mūsų nėra visiškai laisva nuo įsitikinimų vis dar. So we're living on two levels, you could say. Taigi mes galim sakyti, kad gyvename dviejose lygiuose. One level, you know how it is. Viename lygyje tu žinai, kaip yra. You know this true place. Žinai tą tiesos būseną ir vietą. It's never lost. Ir jinai niekada išnyksta. And that is coming through meditation. Ir tai ateina meditacijoje. And then you have to question why is it still some pain in the story. Ir tada mes turim dirbti su tuo ir kvestionuoti, kodėl vis dar yra kažkokio tai skausmo ir emocinio bagažo istorijoje toje mūsų gyvenime. This is what we do here. Čia tai, ką mes darome čia. So first meditation to awaken. Taigi pirma meditacija pabusti. And then question the beliefs to come to oneness. Ir tada keliame klausimus bei įsitikinimams, kad nueiti į vienį. Because reality is one. Dėl to, kad realybė yra vienas. By the meditation, whatever method. Su meditacija, bet kokiu būdu ar kažkokiu. The nirvana is seen inside. Nirvana yra matymas vidaus. And then we have to see that samsara, I'm in India now, right? Samsara is also nirvana. Ir tada mes matome tą nirvaną viduje ir tada mes turim pamatyti, kad nirvana yra išorėje, tada samsara yra nirvana. What Maharishi asked her unity consciousness, right? Can you say it again, please? What Maharishi terms unity consciousness, he called it that. Maharashio apibūdinimu tai yra susijungimas sąmonės. There is no inside and outside, really. Kad nėra vidaus ir išorės, viskas viena. But to see that, bet pamatyti tai, we have to take away the separation. Mes turim išimti tarsi tą atskirtį, tą įsitikinimą, kad esame atskiri. Because oneness or unity means no separation. Dėl to, kad vienis ir vienybė reiškia nėra atskirties.
And as long as there is belief in a responsible person in the story, Ir nėra jokio įsitikinimo atsakingo asmenio istorijoje mūsų. there is a belief in separation. Ir nėra jokio tikėjimo atskirtimi. So this is what we try to find out the blockage in each individual's case and work with it and get to freedom. Taigi mes bandome su kiekvienu individu surasti tos blokus, juos pašalinti ir juos išlaisvinti, kiekvieną žmogų. Is that okay, Anders? Yes, it's okay. It's very, very logic what you're saying, and I buy into it totally, actually. But still, ir aš visiškai sutinku. But I think still it can be much. It can ease the still as a process to come into and to find these deeper beliefs you have. It can be easy to find these deeper beliefs when you have less through meditation, less stress in your nervous system, and you're less tired because of you meditate and you rest, and then you get less tired, and then you will more easier find these core beliefs. Yes. Yeah. Bet aš manau, kad galima lengviau rasti tuos įsitikinimus visus, kuriuos mes turim sutvarkyti, kai tu esi labiau pailsėjęs, medituojantis ir meditacija mums leidžia labiau pailsėti. This is this is our tools. Tai yra mūsų įrankiai. Meditation, meditacija, and question beliefs. Ir keliamas klausimas, that's enough. Yra pakankamai. And on the courses, ir kursuose, we use the first 5 days to establish this silence. Pirmas 5 dienas mes stengiamės įtvirtinti tą tylą. So strongly. Taip stipriai. So much easier. Ir tada taip daug lengviau. To find the core belief and to remove the obstacle, the charge of it when we have established this silence first. Surasti tos įsitikinimus vidinius ir tada juos pašalinti. This is how we structure the courses. Taip mes struktūruojam, taip rengiam kursus. And also in individual sessions. Ir individualiose sesijose. When we see each other now and then. Kai mes ten susitinkame. I don't think is any opposition here, right? No, not really. Not really. Pasakyti kažko prieš viens kitą ar kažko, kad prieštarauja. Should we let some other people in, maybe, Anders? Yeah, of course. Yes, thank you very much. Mes turėtume leisti kitiems žmonėms pašnekėti. So somebody else have any questions? Ar dar kažkas turi klausimų? Can you take away your microphone, Anders? Can you mute it? Thank you. Someone else? Dar kažkas? So when we will see each other tomorrow then. Taigi susimatysime tada rytoj. For a guided meditation and enlightenment activation. Aktyvacija ir meditacija. Thank you very much for today. Ačiū visiems už šiandieną.